Labadiena, esu Agnė ir šiandien jums pristatysiu Asset Security Management Center centralizuoto valdymo įrankį. Šis įrankis leis jums valdyti asset saugumo sprendimus per nuotolį darbo vietose, serveriuose, virtualiuose mašinuose ar net mobiliuosiuose įrenginiuose. Valdyti galima ne tik asset saugumo sprendimus versijos 6.6 ar 7 versijos, bet ir Asset Dynamic Threat Defense visiškai nauja. Sprendimą, kuris yra debesijos principų veikianti smėliadėžė, kuri automatiškai analizuoja asset saugumo sprendimus, jų aptiktus įtartinius failus ir to pasekoje geba apsaugoti jūsų įrenginius nuo nulinės dienos atakų. Asset Security Management Center gali padėti jums įdiegti asset saugumo sprendimus, atlikti inventorizaciją, valdyti užduotis, priskirti reikiamą saugumo politiką, stebėti sistemas, jų statusą, bei greitai reaguoti į iškilusias problemas. Sprendimas gali būti sudiegtas tiek į Windows, tiek į Linux serverinės aplinkas arba tiesiog atsisiųstas iš AssetLT svetainės, kaip jau paruošta virtuali mašina, veikianti ant Linux operacinės sistemos skirta VMware arba Hyper-V hipervizoriams. Tradiciškai Asset Security Management Center susideda iš tokių sudedamųjų dalių. Tai yra Asset Security Management Center serverinė dalis, kurią jums ką tik pristačiau. Web konsolė tai yra tai, ką matote mano ekrane. Ir žinoma, Asset Security Management Center agento, skirto komunikuoti su galiniu įrenginiu ar serveriu. Ir žinoma, perduoti informaciją į serverį bei atvaizduoti ją šioje web konsolėje. Taigi, nuo šiol Asset Security Management Center agentas pats geba bendrauti per HTTP proxy, tad atskiro proxy serverio nebereikia. Šiek tiek daugiau informacijos, tai Quick Links, Other Deployment Options skiltyje. Mes ir galime sudiegti agentą. Galime susikurti paketą skirtą tiek agento diegimui, tiek kartu agento ir asset saugumo sprendimo diegimui. Žinoma, norėčiau priminti, kad namų vartotojų saugumo sprendimų čia valdyti negalime šioje valdymo konsolėje, ji yra skirta būtent verslui. Viena naujovė tai Help About skiltyje. Štai čia apačioje mes matome informaciją apie duomenų bazę. Ir tai yra taip pat labai puikus patobulinimas, kad nuo šiol mums nebereikia jungtis prie serverio, norint matyti duomenų bazės užimamą vietą. Be viso to, Asset Security Management Center yra suderinamas su CM įrankiais, todėl galite išvesti logo informaciją į jūsų naudojamas CM sistemas. Kaip matote, pats Asset Security Management Center susideda iš tokių trijų pagrindinių modulių, tai tie grafikai, renginiai, grėsmės, ir papildomų pasirinkimų daugiau šiai dienai skirtų IT administratoriaus darbą atlikti. Pradėkime nuo grafikų skilties. Šioje skiltyje matote įvairius grafikus, kurie padeda lengvai stebėti situaciją įmonės tinkle, reaguoti tam tikrus pokyčius, žinoma, matote ir įvairius skirtukus, galite susikurti ir savo skirtukus, pridėti juose norimus grafikus iš ataskaitų skilties. Taigi, ataskaitas galime peržiūrėti tiek sąrašo pavidalu, tiek grafiškai pagal jūsų norus ir pasirinkimus. Taip pat nuo šiol yra galimybė matyti ir top 10 kompiuterių ir, tarkim, jų incidentus ar kita įdomia informacija. O overview skiltyje nuo šiol mes matome RSS naujienas, kurios taip pat gali būti aktualios kasdienėje jūsų veikloje. Įrenginių skiltis, kurioje mes matome visus įrenginius, kurie yra pridėti prie Asset Security Management Center. Turime minyje, kad juose yra sudiegtas Asset Security Management Center agentas. Kaip matote, grupės yra dviejų rūšių, tiek statinės grupės pavaizduotos aplankais, bei dinaminės grupės pavaizduotos aplankais su T raide.
Na ir dinaminės grupės mes tikrai jums rekomenduojame naudoti, kadangi tai padeda skirstyti įrenginius pagal įvairius parametrus ir taikyti jiems skirtingas politikas. Na, žinoma, grupės palengvina ir IT administratoriaus darbą. Be viso to įrenginius mes galime ir filtruoti pagal mums reikiamus parametrus. Tai yra naudinga, jeigu yra didelis įmonės tinklas ir norime susirasti, na, mums reikalingą įrenginį. Nuo šiol mes galime peržiūrėti ir grupės informaciją. Tai joje matome tiek detalią informaciją, tiek kokios užduotis buvo priskirtos šiai grupiai, kokias politikas joje yra naudojamos, na, bei tam tikrus įspėjimus. Tai irgi yra labai aktuali informacija, kadangi mes ir rekomenduojame jums valdyti įrenginius per grupės, kurti jiem politikas būtent per grupės. Taigi, paspaudus ant įrenginio ir pasirinkus Show Details pasirinkimą, mes matome pagrindinį informaciją apie įrenginį. Kaip matote, ji net yra išskirstyta spalvomis, į ką labiau reikėtų atkreipti dėmesį. Configuration dalyje mes galime matyti priskirtas politikas įrenginiui, kokios jos yra naudojamos. Log skiltyje yra būtent surinkta log failų informacija iš visų asset saugumo sprendimų modulių. Na ir tai dažniausiai yra reikalinga siekiant kreiptis pagalbos į gamintoją. Šie surinkti logai yra saugomi 24 valandas. Tą skiltyje matome, kokios užduotis buvo priskirtos įrenginiui, ar jas pavyko įvykdyti ar ne. Na ir tai irgi galime reaguoti. Installed Applications skiltyje matome įrenginėje esančius ESET ir ESET technologinio alijanso saugumo sprendimus. Jeigu bus atsiradusios naujos versijos, jie mums apie tai bus įspėta geltonai pažymėti šie produktai. Na ir nuo šiol mes galime atnaujinti visus ESET produktus tiesiog vieno mygtuko paspaudimu. Žinoma, matome ir kitą programinę įrangą, kuri yra šiame įrenginyje. Alert skiltis tai yra įspėjimai. Mes juos taip pat galime stebėti. Na, žinoma, galime matyti ir problemas, įspėjimus apie galimas problemas, bei ar viskas yra gerai su mūsų įrenginiu. Question skiltis tai yra tokia klausimų skiltis, joje atvaizduojami įrašai atsiradus klonavimo atveju, kadangi Asset Security Management Center turi pilnai automatizuotą Virtual Desktop Infrastructure palaikymą. Threats and Quarantine skiltį galime matyti grėsmes ir karantine esančius failus, nurodomi net ir įtartini objektai, kuriuose galimos potencialios grėsmės ir visą tai galima pasifiltruoti įvairiais rėžiais. Na ir details skiltyje tai yra detali informacija, kurioje matoma produkto pagrindinė informacija. Nuo šiol mes matome ir geležies informaciją, kas tikrai yra naudinga ir gali mums praversti kasdieninėme mūsų darbe, bei naudojamo produkto, na, tam tikrą licencijos informaciją. Kitas skiltis būtų grėsmės. Šioje vietoje galime peržiūrėti grėsmės, ar mūsų renginiai jų turi ir į ką reikia atkreipti dėmesį. Išspręstos problemos ir sąrašo dingsta automatiškai. Žinoma, jeigu norime, galime ir pažymėti problemas, kad jos jau buvo išspręstos. Žinoma, tam tikrom grupėm galime padaryti išimtis, kad į vieną ar kitą problemą, na, nebūtų reaguojama. Šioje vietoje taip pat norėčiau priminti apie Asset Dynamic Threat Defense produktą, apie kurį jau jį jums šiek tiek pristačiau, tai debesijos principų paremta smėliadėžė, kadangi būtent iš šios skilties galime rankiniu būdu inicijuoti failo teikimą analizei dėl galimos grėsmės. Na ir patikrinimas dėl galimos grėsmės užtrunka iki 2 minučių. Kadangi pagrindinio meniu skiltis jau apžvelgėme, keliaukime toliau prie administratoriui skirtų skilčių. Na ir viena iš tokių būtų ataskaitos. Kaip matote, ataskaitos yra suskirstytos į tam tikras grupes pagal aktualius klausimus arba su tuo susijusius sprendimus. Na ir vieno mygtuko paspaudimu mes galime iš karto generuoti ataskaitą.
Taip pat jas galime koreguoti ar gauti jau sugeneruotas periodiškai į nurodytą elektroninį paštą. Client task dalis tai yra užduočių kūrimo dalis ir jų valdymas. Tai vieta, kurioje vienoje vietoje mes galime matyti visas užduotis, kaip joms sekasi suktis. Šioje vietoje mes galime ir kurti naujas užduotis, bei stebėti, kaip vykdomos jau mūsų sukurtos ir paleistos užduotis. Tai žalia spalva pažymėtos užduotis sėkmingai praėjo, jas pavyko įvykdyti. Geltona spalva pažymėtos užduotis nebuvo įvykdytos dėl tam tikrų problemų. Ir jeigu čia viduryje, tarkim, matytume mėlyną spalva pažymėtas užduotis, vadinasi, kad šios užduotis yra šiuo metu vykdomos. Pamėginkime sukurti naują užduotį. Ir čia mes galime pasirinkti iš užduočių tipų. Ir galime apžvelgti dažniausiai naudojamas, tarkim, diagnostik užduotis yra skirta detalių visų modulių logų failų surinkimui. Reikia paleisti, kai turime tam tikrų problemų ir reikalingą pagalbą iš gamintojo. Taip pat dažnai naudojama display message užduotis, kurios metu paleidus užduoti vartotojui ekrane tiesiog iššoka pranešimas ir su jūsų teksto žinute ir toliau jis gali dirbti tik paspaudęs patvirtinti, kad su ja susipažino. Modul update tai asset saugumo sprendimo modulio atnaujinimo užduotis. Žinomas grįžimas į prieš tai buvusią saugumo sprendimo stadiją iki būtent atnaujinimų. Praskanavimas nuotoliniu būdu, operacinės sistemos atnaujinimas. Taip pat produkto aktyvacija, tai yra priskiriama licencija jam, karantino valdymo užduotis, komandinės eilutės paleidimo užduotis, Asset Security Management Center komponento atnaujinimas, tokių, kaip ir minėjau, kaip agentas ar kiti. Failų perdavimas į debesyje esančią smėlėdžią dėžę pagal Asset Dynamic Threat Defense funkcionalumą, serverio skanavimo užduotis, nuotolinio įrenginio išjungimo užduotis, taip pat produkto sudiegimo užduotis, tai galime sudiegti ne tik Asset saugumo sprendimus ar Asset technologinio alijanso sprendimų, tokių kaip Asset Endpoint Encryption ar Safetyka agentus, bet ir kitus sprendimus, kurie yra paduodami kaip MCI failai. Taip pat sprendimų išdiegimo užduotis arba tiesiog atsiejimas nuo Asset Security Management Center įrenginio. Bei kitos užduotis, kurios tikrai bus naudingos jūsų kasdienėje veikloje. Diegimo skiltis, tai šioje vietoje galime pasiruošti diegimo paketus, kuriuos vėliau norėsime sudiegti į galinius įrenginius. Taip pat galima pasiruošti ne tik Asset saugumo sprendimus, bet ir kitą programinę įrangą, kaip ir minėjau prie client task dalies, tai turiu omenyje būtent MCI paketus. Policies skiltyje, ir šioje vietoje yra aprašomos įmonės saugumo politikos. Pažiūrėkime, kaip jos galėtų atrodyti, sukurkime naują politiką. Pasirinkime produktą dažniausiai naudojamą Asset Endpoint for Windows sprendimą. Ir šioje vietoje visi nustatymai atrodo lygiai taip pat, kaip jie ir atrodytų būtent Asset saugumo sprendime. Kaip matote, kai kurie parametrai pagal nutylėjimą jau yra įjungti. Ir tai yra jau gamintojo rekomenduojamos politikos. Tai į tai tikrai atkreipkite dėmesį. O visa kita jau turėtumėt sukurti pagal savo įmonės poreikius. Update skiltyje galima aprašyti, kaip reaguojame į programos atnaujinimus.
tinklo apsaugos moduliai, tai yra ugniasienė, na ir reagavimas į vairias atakas. Taip pat prieigos prie viešų internetinių tinklų, tai yra būtent prie interneto ir elektroninio pašto ribojimai, kontrolė, prijungiamų įrenginių kontrolė, naudojami įrankiai, vartotojo būtent atvaizdavimas vartotojui programinės įrangos, na, teisė prašymas, ar jie gali prieiti ar negali, na ir žinoma, perrašymo nustatymai, tai reiktų atkreipti dėmesį ir į šiuos nustatymus, kurių pagalba mes galime aprašyti, ar leidžiame ar neleidžiame pakeisti esamus nustatymus, jeigu bus naudojama kita politika. Atsiradęs naujas mygtukas Show Unassigned mums parodo visas politikas, kurios yra niekam nepriskirtos. Computer Users skiltis yra galimybė atlikti integraciją su Active Directory, jeigu naudojate, ir kiekvienam vartotojui priskirti jo naudojamus įrenginius, kad būtų paprasčiau žinoti, kieno kuris yra įrenginys. Na, žinoma, tai yra aktualu, jei vartotojas turi daugiau negu vieną įrenginį, pavyzdžiui, nešiojamą kompiuterį, stacionarų kompiuterį, telefoną, planšetinį kompiuterį ir panašiai. Notification skiltyje tiesiog yra galimybė sukurti reikiamus įspėjimus, apie kuriuos norime būti informuoti elektroniniu paštu, kad apie tam tikras esančias grėsmes ar nestandartinį veikimą, na, būtumėm informuoti kuo greičiau. Status overview skiltis yra skiltis, kurioje mes taip pat galime reaguoti ir stebėti, ar viskas pas mus yra sukonfigūruota gerai. Oranžinė spalva, tokia gal šiek tiek daugiau geltona spalva, yra parodomi pranešimai, kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį, o raudona, tai būtent grėsmės, į ką tikrai reikia sureaguoti. Mo skiltis yra šiek tiek rečiau naudojama, tai joje mes taip pat matome grupės, tiek statinės, tiek dinaminės, na, visas šis rodinys yra iškeltas į kompiuterį skiltį pagrindinėme meniu, tad nesikartosiu. Dynamic Group Templates, tai vieta, kurioje mes galime susikurti dinamines grupės, kad mums būtų patogiau valdyti mūsų įmonės infrastruktūrą ir įrenginius. Na, dinaminės grupės gali būti įvairios, tarkim, suskirstimas pagal operacinės sistemas, ar tai, tarkim, nešiojami ar stacionarūs įrenginiai, kad galėtumėm jiem vėliau taikyti skirtingas politikas ir panašiai. Submitted files aplinka, na, yra parodomi failai, kurie buvo perduoti į Asset Cloud. Dažniausiai čia yra failai naudojami Asset Dynamic Threat Defense funkcionalumui. Na, ir raudonai pažymėti failai yra grėsmės, kurių mums tikrai reikia saugotis. Geltonai pažymėti yra įtartini, tačiau juose virusų nebuvo pastebėta. Na, bei žaliai pažymėti, tai failai, su kuriais mes sėkmingai galime dirbti. Be viso to yra ir karantino valdymas, į kurį mes galime reaguoti, na, kažką pašalinti ar kažką visiškai ištrinti. License Management skiltis dalis, kurioje mes pridedame mūsų naudojamą licenciją. Tai licenciją galima pridėti per Asset Business Account prisijungimus, per licencijos raktą arba naudoti offline licenciją, pridedant offline licencijos failą. Na ir tokia licencija dažniausiai būna naudojama įrenginiuose, kurie yra atsieti nuo interneto. Neretai tai būna laivyba arba įrenginiai dirbantys su slapta informacija. Access Rights skiltis, kurioje mes susikuriame vartotojus, na, jiems sukuriam prisijungimo vardus, na, o Permissions skiltyje aprašome, kaip jam leidžiame dirbti, ką jie gali matyti, na, būtent teises. Taip pat norėčiau priminti apie administratorių vartotoją, jis turi likti kaip toks backupinis variantas, kad jeigu nepavyksta prisijungti su jokių kitų vartotojų, tik tuomet jungiame su juo, na, o kiekvienas administratorius turi jungtis su jam priskirtu vartotojo vardu. Peer Certificates ir būtent visa Certificates dalis yra skirta serverio bendravimui su agentais, tai yra saugumo užtikrinimui
reikalingi sertifikatai, kurie yra sukūrėmi būtent Asset Security Management Center serverinės dalies degimo metu. Ir šie sertifikatai yra reikalingi tam, kad jūsų agentai niekur nenuklystų, kad informacija būtų saugi perdavimo metu ir panašiai. Visi šie per sertifikatai yra pasirašyti pagrindiniu sertifikatu, tai būtent Certification Authority. Na ir server dalis, tai yra serveriui skirtos užduotis, būtent kalbame apie Asset Security Management Center serverį, na ir serverio nustatymai, tai portai aprašomi bei kita naudinga informacija. Tikiuosi, kad šis pristatymas buvo įdomus, o norėdami daugiau sužinoti apie šį sprendimą, visada galite susisiekti su Asset Lietuva atstovais.